kilsim dabar į ledyno urvą su traukiniu, kuris 40 eurų žmogų kainuoja. Jaučiu kokių 10 minučių. 2 minučių pakilimas. Tai 20 minučių pakilimas. Ir kiek dėl laiko bus? Valandą, dvi. Šalta jaučiu. Gal galėsim kitą kartą varyti. Ai, trečia čikinas, nu jo darytas, tai eisim dar gal po to pavalgyti, nusileidim. Turėtų būti daug, pažiūrėsim. Mes iš čia kažkur turėtume atvažiuoti, atrodo. Man atrodo, čia nesie. Spavimus. Tikriausiai. Tai žinai, kiek žmonių sustraigė. Tikriausiai stovėti. Sustojom kažkodėl tai. Galiai paklausti? Kur vairuotus? Tai nežinau, arba galiai arba priekį. Kaltininkas, kodėl čia stovėjom. Ką? Kaltininkas, kodėl stovėjom. Nežinau, tai galim bandyti. Kad jinai leis iš karto? Šalda? Atšalo biškį, ne? Jau.
Geriau laukia. Spūdingas ledynas, niekada nebuvom viduj. Kaip manai, nuo Rizabos, kai lipom tokios storijose? Ne, jaučiu. Bet nežinai, kokius ten storijos. Irgi ledynas. Grįžom į traukinį, nes Erika jau norėjo važiuoti labai. Melas? Nu gerai, aš jau norėjau. Tai viršūnė nesimato, jau viską apžiūrėjau, viską gerai atsimenu. Žiūrėjau dar visų pastatų ten. Nieko ten nėra, viešbutėlis man matos. Va ten toli. Pavažiuosim dar vėl kur nors. Dar laiko daug turim. Visą dieną dar. Kaip ledynas, kaip vertinat? Buvo geras. Giliai buvo įlindus? Nežinau šiaip. Štai labai giliai, ten į pačią gilumą ledynį. Ir paliečiu. Einam čia. Žiūrėk, puh. Teko apsilenkti čia. Prie akmens. Kažkas turistas.